Kokia iš tiesų yra situacija darbo rinkoje? Pastaraisiais metais iš tiesų jinai labai keičiasi. Keičiasi ta prasme, kad ateina naujos technologijos, darbo rinka reikalauja naujų kompetencijų ir įgūdžių, tačiau mes šalia to susiduriam su įvairiomis problemomis. Tai visų pirma, tai žmonių ir darbdavių visuomenės požiūrių į asmenų kitoniškumą. Kitoniškumą tai jūsų, tarkim, turimas asmenų negalia, atkreipim dėmesį, negalia tai negalėjimas, negalia tai kažkoks tai nedidelis galbūt kai kuriais atvejais trūkumas, o galbūt ir privalumas. Tai Lietuvoje yra apie 225 000 asmenų, kurie turi negalią. Iš jų 140 beveik 3 yra darbingo amžiaus. Iš jų darbo rinkoje dalyvauja apie 43 000. Kaip matote, potencialas atrodytų tikrai didelis. Ką mes darome? Tai iš tiesų turime įvairių finansinių galimybių ir įvairių priemonių, kuriais galėtume tikrai pagelbėti asmenims su negale. 24 metais per visą užimtumo tarnybą yra įdarbinti 5 000 asmenų su negale, beveik 4 000 dalyvavo turimose aktyvios darbo rinkos politikos priemonėse ir 1,5 tūkstančio pradėjo dirbti su verslo liudijimu. Kaip matosi skaidrėje, lyg tai ilgalaikėje perspektyvoje dirbančių asmenų skaičius tendencija turėjo mažėti, aišku, turėjo įtaką, be abejo, visiems gerai žinoma mūsų turima ekstremali padėtis, kai turėjome iš tiesų visi prisitaikyti ir mokytis dirbti, ir mes sveikieji dirbti kitaip ir bendrauti kitaip. Tačiau pastaraisiais metais ir ypač 24 iš tiesų dirbančių skaičius išaugo ir nuo 23 nuo 41 000 išaugo iki 43. Ką mes turime? Pas mus užimtumo tarnyboje gruodžio 1 dienos duomenimis yra registruota 11,5 tūkstančio asmenų su negale, iš jų Alytaus mieste 252, tačiau galime pasakyti, kad tai yra 37% šiais metais turime registruotų mažiau, nei turėjome prieš metus. Tačiau turime naują savoką darbo rinkai besirengiantys asmenys. Tai tokių Lietuvoje turėjome virš 4 000, Alytaus mieste 106 neįgaliuosius, kurie darbo rinkai besirengiantys asmenys, tai suteikiamas šis statusas tiems asmenims, kurie aiškiai įvardina savo kliūtis užimtumui. Tai iš 106 Alytaus mieste registruotų darbo rinkai besirengiančių asmenų 103 įvardino kaip didžiausią trūkumą, tai arba nustatytas, kitaip tariant, tai didelis motyvacijos ar socialinių įgūdžių trūkumas. Kokie mes esame? Tai iš tiesų reikia pastebėti, kad didžioji dauguma registruotų negalę turinčių asmenų yra vyresnio amžiaus. Tai 2 iš 3 yra
daugiau nei 55 metų amžiaus. Kas ketvirtas registruotas neįgalusis neturi profesinio pasirinkimo ir kas penktas iš tiesų pas mus registruotas daugiau kaip metus. Kokios yra bendros tendencijos lyginant paprastų bedarbių ir šios grupės asmenų išskirtinumus, tai asmenų su negale, asmenų tarpe yra ženkliai didesnis skaičius vyresnio amžiaus žmonių ir iš tiesų pastebima sunkesnė integracija į darbo rinką, tai reiškia, turime daugiau ilgalaikių bedarbių. Kokie registruotų asmenų pageidavimai? Iš tiesų, tai daugiau nei pusė registruotų asmenų pageidauja nekvalifikuoto darbo. Mes tą tendenciją apskritai pastebime bedarbių tarpe, kad ir turėdami, tarkim, kvalifikacijas ar kažkokias kompetencijas, kažkodėl žmonės dažnai save nuvertina ir tikrai registruodamiesi pareiškia norą norėti ir galėti dirbti tik tai nekvalifikuotą darbą. Bet reikėtų atkreipti dėmesį dažnai, kad nekvalifikuotas darbas turi tą savo, tarkim, trūkumą, kad dažnai tai yra jisai tikrai daug sunkesnis, daug reikalauja net ir fizinės ištvermės. Moterys daugiausiai norėtų dirbti pagalbinėmis darbininkėmis, valytojomis ar pardavėjomis. Vyrų tarpe pageidauja pagalbinio darbininko, sargo, lengvo automobilio vairuotojo, apsaugos darbuotojų darbų. Iš tiesų, kaip minėjau, tikrai turime didelės finansinės galimybės ir gebėjimus tą darbą atlikti ir padėti žmonėms integruotis. Tai per 24 metus iš tiesų padėjome darbą susirasti Alytaus mieste 163 asmenim. 56 pradėjo dalyvauti įvairiose mūsų finansuojamuose priemonės. Kaip ir minėjo pradžioje renginio organizatoriai, iš tiesų tiek mūsų visuomenė, tiek apskritai kaip žmonės, tiek darbdaviai ar susidurime visi su tam tikrais stereotipais ir nuostatomis. Tos nuostatos tiek jos gajos yra tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Tai neįgaliųjų vertinimu dažnai būna sakoma, kad trūksta tolerancijos. Yra tam tikros išankstinės neigiamos nuostatos. Nenoras įsidarbinti, diskriminacija, suvienodintos darbo sąlygos tiek asmenims su negale, tiek kitiems asmenims, tolerancijos stoka, žemas darbo efektyvumas. Iš kitos pusės patiria ir supratimą, ir palaikymą, ir atvirumą, ir pripažinimą, ir skatinimą. Ką matome iš darbdavių, tai ir negatyvios pozicijos, tai galvoja, kad asmenims trūksta motyvacijos, reikalauja sutrumpinto laiko, papildoma administracinė našta, kolektyvas patiria tam tikrą psichologinį spaudimą, susiduria su sveikatomis problemomis ar kvalifikacijos stoka. Tačiau tuo pačiu pabrėžia, kad iš tiesų šie žmonės pasižymi tiek lankstumu, tiek socialinė atsakomybė, tiek tolerantiškumu, nuolatiniu tobulėjimu ir įvairiais pusiškumu.
Tai iš tiesų tie stereotipai tai yra gajūs, bet smagu iš tiesų, kai mes apie tai pradedame kalbėti, kai žmonės tampa nematomi ir kuo daugiau mes skleidžiame, tarkim, informaciją, pagalbos priemonės, kad tokie žmonės yra šalia mūsų, tuo mes patys keičiamės ir jūs keičiate kitus. Tai aš manau, kad tai yra labai svarbu. Ir viena iš svarbiausių, matyt, priemonių yra iš tiesų kalbėti su žmogum. Tai nesenai užimtumo tarnyba irgi perėjo prie naujo aptarnavimo modelio. Jei mes anksčiau visi teikėme tik, tarkim, įdarbinimo tarpininkaujant paslaugas, tai šiuo metu mes jau turime visoje užimtumo tarnyboje, visose miestuose, tame tarpe ir Alytuj, dirbančios atvejo vadybinių. Yra žmonės, kurie iš tiesų dirba atskirai tik tai su neįgaliaisiais, kiti dirba su kitais darbo rinkai besirengiančiais asmenimis, kadangi tam žmogui iš tiesų reikalinga papildoma pagalba, skirti reikia daugiau laiko, kad iš tiesų išsiaiškinti, kokios yra priežastys, kokios yra kliūtys ir ką mes galime ateities perspektyvoje padėti. Labai svarbi yra ir socialinė partnerystė, nes nei mes vieni be, tarkim, nevyriausybinių organizacijų ar kitų viešųjų įstaigų ar savivaldybės pagalbos mes, kaip sakant, lauke nesam karys. Todėl, tarkim, socialinių paslaugų centre pradėjo veikti socialinės dirbtuvės, kurios įtraukia asmenis su negale, kad galėtų įgyti socialinius įgūdžius. Su savivaldybė kartu organizuojam užimtumo didinimo programas, kurios irgi padeda su kitų socialinių partnerių pagalba teikti paslaugas ir šalinti kliūtis užimtumui. O kokios finansinės paskatos? Iš tiesų reikia pasakyti, kad jos tikrai yra ir yra nemažos, tik tai reikia visų noro, tiek darbdavių, tiek neišskirsiu ir mūsų, tiek ir iš jūsų pusės ir ta finansinė paskata tikrai atsiras, nes pas mus veikia begalė finansinių priemonių, kurios tai aišku gali naudotis ir visi pas mus registruoti didžia dauguma bedarbiai. Bet yra dalis priemonių, kurios yra skirtos tik tai neįgaliesiems. Viena iš tokių tai yra įdarbinimo subsidijuojant priemonė. Ši priemonė, kaip mes vadinam, iš tiesų pasinaudoja daugiausiai asmenų. Yra paprastas mechanizmas ir nemaža finansinė paskata. Tai reiškia, kad iki 25% ar sunkią negalę turintys asmenys, mes juos galime finansuoti neterminuotai ir finansuoti 75% darbdavio apskaičiuotų lėšų. 30–40% dalyvumo lygio ar vidutinio nedarbingumo lygio asmenys mes galim finansuoti 3 metus. Ir darbdaviui mokėti 60% lėšų. 40–55% asmenims yra finansavimas iki pusės metų.
Parama mokymuisi ir jos visos priemonės yra svarbios ta prasme, kad ypač šitam laikmetį, kadangi padeda įgyti naujas kompetencijas ir gebėjimus. Mes turime visą spektrą tų priemonių, nuo profesinio mokymo, pameistrystės, stažuotės iki aukštos pridėtinės vertės kompetencijų ar kvalifikacijų įgyjimo. Tai iš tiesų galimybė pasirinkti mokymo programas pagal savo galimybės yra tikrai nemaža. Subsidija darbo asistento išlaidoms yra priemonė skirta tik tai asmenims su negale. Jinai gali veikti taip, kad jeigu nustatomas asistentos pagalbos poreikis, mes skiriame finansavimą įdarbinto asmens darbo asistento darbo laiko finansavimui. Įdarbinimas su pagalba keletą metų pradėjusi veikti priemonė, tik tai tiesa, kol kas iš tiesų yra labai mažai naudojama, nes iš tiesų priima ją, ypač pas mus registruoti asmenys, kaip tam tikrą įžeidimą jų, tarkim, protiniams gebėjimams ar gebėjimui susikalbėti su darbdaviu. Iš tiesų galime suteikti pagalbą konsultuojant, tarkim, sudarant darbo sutartį ar aiškinantis, kokios yra darbo sąlygos, kad iš tiesų sukurtume tą tvarę darbo vietą asmeniui su negale. Profesinė reabilitacija dar viena galimybė asmenims su negale dalyvauti mokymosi programomis, kurios yra derinamos su įvairių, tarkim, sveikatinimo įvairiomis paslaugomis. Tai tikrai, jeigu iš principo jinai sukurta ta priemonė tam, jeigu asmuo dėl savo negalios negali atlikti tų darbo funkcijų, ką galėjo atlikti anksčiau, tai yra galimybė keisti kvalifikaciją ir iš tiesų prisitaikyti prie darbo rinkos ir naujų gebėjimų. Darbo vietų pritaikymo subsidijavimas tai yra priemonės, kuriomis galėtų pasinaudoti darbdaviai, jei reikėtų pritaikyti darbo vietą darbui neįgaliajam. Na ir viena iš tokių paramos verslui kurti priemonių, kurią gali naudotis visi užimtumo tarnyboje registruoti asmenys, tame tarpe tikrai ir neįgalieji, tik tai svarbiausia, kad kuriamas verslas atitiktų patvirtintus prioritetus, kurie padeda skatinti skaitmeninę ir žaliąją transformaciją. Tai ką aš norėčiau pasakyti, iš tiesų, tai visų mūsų pastangomis griaukime tuos mitus, kad iš tiesų, kad negalia jinai gali būti ir nematoma. Ir žmogus, kuris turi negalę, kuris kovoja gyvenime su negandomis, savo trūkumus darbe galėtų paversti privalumais, nes jis jau išmoko kautis už save gyvenime. Tai darbo vietoje kautis su sunkumais jau jisai turi patirtį. Tai nepamirškime, matykime žmonės šalia, žinokime, matykime, ko jiems reikia ir suteikime visą pagalbą.